Sveiki, šiandien yra 2020 metų spalio 9 diena, penktadienis, pusė 11 ryto maždaug. Ir šiandien aš randuosi Valčiūnų geležinkelio stotyje, kuri randasi už mano nugaros. Į stotį atvažiavau iš namų automobiliu, kadangi buvo vienas iš variantų, tiksliau du iš variantų važiuoti rytiniu traukiniu Valčiūnų geležinkelio stotį, tačiau traukinys apie 6 ryto išvažiuoja. Antras variantas buvo važiuoti autobusu, Vilniaus rajono autobusu, tačiau irgi jis išvažiuoja po 6:20 ir paskui kelių valandų intervalas, kada jisai apskritai nevažiuoja. Dėl to priėmiau sprendimą atvažiuoti mašiną ir toliau praseiti tarp stočių pėstutę. Tai Valčiūnų geležinkelio stotyje šiuo metu jokių traukinių nėra, jie abi pusės šviečia raudoni šviesoforo signalai. Nu ir aš patraukiau į tarpstotį, nes mano tikslas yra šiandien praeiti maždaug 10 km atkarpą nuo Valčiūnų geležinkelio stoties iki Trešiškių stotelės ir paskui traukiniu grįžti atgal. Valčiūnai, turbūt jau daug kas žinote, kad yra nedidelė kelių tūkstančių gyventojų gyvenvietė, kuri randasi jau Vilniaus rajono ribose. Valčiūnai randasi pietinėje dalyje važiuojant iš Vilniaus į Lydos pusę. Na ir kuo įspūdinga linija Vaidotai, Valčiūnai, Jašiūnai, Stasylos, nes tai yra vienkelis geležinkelis, kuriuo pagrinde važiuoja prekiniai traukiniai. Na, yra keletas keleivinių traukinių, dizelinis traukinys važiuoja iš Vilniaus į Jašiūnus. Tačiau pagrindinis čia yra prekinių traukinių srautas. Ir kas įdomaus, kad pati linija, kaip ir minėjau, yra vienkelė, labai vaizdinga, praktiškai per visą liniją Lietuvos Respublikos teritorijoje driekiasi miškai, yra gražių kreivių, kur galima padaryti neblogų kadrų. Ir kas svarbiausia, kad šitoje linijoje važinėja prekiniai šilumvežiai 2M62K, tarp geležinkelio entuziastų dar kitaip vadinamos kolonnos, ir atvažiuoja Baltarusijos brigados su savo šilumvežiais. Tai yra 2T10MK ir 2T10UK. Na, dabar patraukiau į Trešiškių pusę, susirasiu gražią vietą, įsipakuosiu savo įrangą. Na ir tikiuosi, kad šiandien diena bus produktyvi ir turėsiu nemažai neblogų kadrų, tiek nufilmuotų, tiek nuotraukose. Na, oras irgi atrodo neblogas, iš pradžių rytas buvo apsiniaukęs, niūrus šiek tiek, tačiau kol atvažiavau iki Valčiūnų geležinkelio stoties, pradėjau po truputį giedrytis, na ir dabar saulė taip pro debesį šviečia. Tai aš manau, kad tikrai diena turėtų būti produktyvi. Svarbiausia, kad važiuotų traukiniai ir būtų ką filmuoti bei fotografuoti. Na ką, jau randuosi tarpstotyje, išėjau iš Valčiūnų geležinkelio stoties ribų ir ten tolumoje matosi Valčiūnų geležinkelio stoties įleidžiama šviesoforas, kuris signalizuoja raudonai. Na ir mano žiniomis dabar Vaidotų geležinkelio stotyje randasi Baltarusijos geležinkelių šilumvežis 2T10MK. Na ir manau, maždaug pusantros valandos bėgi išvažiuosi iš Vaidotų, tai manau, kad čia kažkur galima ieškotis vietos ir laukti atvažiuojančių traukinių. Ir ką, praktiškai šio vietoje laukiu važiuojančių traukinių, tačiau norėčiau dar pasakyti 4 svarbius dalykus, kurie yra aktualūs važiuojant fotografuoti arba filmuoti traukinius. Tai pirmas dalykas yra vieta, kur važiuoju fotografuoti. Tai aišku, renkuosi tas vietas, kad būtų daugiau traukinių, didesnis eismas, nes nesinori nuvažiuoti į tarpstotį arba geležinkelio stotį, pratūnoti kelias valandas ir nieko nenufotografuoti ir grįžti su nuliniu rezultatu. Antras dalykas, kuris taip pat yra ne ką mažiau svarbus geležinkelių fotografijoje, tai yra apšvietimas. Šiandien yra debesuota su pragiedruliais, iš pradžių švietė saulė, dabar vėl pasislėpė už debesų. Jeigu oras yra debesuotas, tai iš esmės apšvietimas neturi jokios įtakos. Tai galima fotografuoti traukinius tiek iš vienos, tiek iš kitos pusės važiuojančios. Jeigu saulė šiandien išlys iš debesų, tai pagal apšvietimą galėsiu fotografuoti tik tai iš Vaidotų važiuojančius traukinius. Tačiau tikiuosi, kad bus tokia lengva migla ir iš esmės galėsiu praktiškai abi dvi pusės fotografuoti. Na ir aišku, tuo pačiu didės nuotraukų kiekis, kurias parsivešiu namo iš šiandienos. Trečias svarbus dalykas yra apranga. Turbūt irgi pastebėjote, kad atrodau gana paprastai, apsirengęs. Pats svarbiausias dalykas ir ypatingai, kada važiuojate į tarpstočius, apsirengti patogiais drabužiais ir patogią avalynę. Tai šiandien užsidėjau kedus, kurie yra patogus vaikščioti ilgas distancijas, treninginės kelnes ir paprastą megztinį. Jaučiuosi komfortiškai, patogiai ir einant didelį atstumą, aš manau, tai nesudarys didelių kliūčių. Na ir ketvirtas turbūt turėtų būti pats pirmas.
norėčiau akcentuoti, pats svarbiausias dalykas yra saugumas. Kaip matote, stoviu saugiu atstumu nuo geležinkelio bėgių. Pavojinga geležinkelio zona skaitosi 2,5 metrų nuo kraštinių bėgių. Tai aš visada stengiuosi į tą pavojingą zoną neiti tam, kad nesudaryčiau rizikų savo saugai ir sveikatai. Taip pat važiuodami traukinių mašinistai mane matytų ir žinotų, kad aš neketinu nieko daryti, bėgti per bėgius ar dar kažką. Ir pats svarbiausias dalykas pačiam jaustis saugiai. Ir vienas dar svarbus dalykas, kuris būtinas fotografuojant arba filmuojant traukinius, yra signalinė liemenė. Tai aš ją apsirengsiu ir aš ją šiandien visą dieną dėvėsiu. Na ką, liemenė užsidėta, esu pilnai pasiruošęs, įsitraukiau fotoaparatą, nustatau parametrus tinkamus pagal apšvietimą ir tegul procesas prasideda. Gaudant traukinius, pati nuobodžiausia dalis yra jų laukti, kada jie važiuos, nes jau daugiau nei valandą stoviu tarpstotyje ir kol kas nei vienas traukinys nepravažiavo, šviesoforų signalai nepasikeitė, nežinau, laukiu kol kas belieka, tikiuosi greitai pravažiuos.
Kągi, kaip matėte, pravažiavo 2 traukiniai. Tai pirmas traukinys buvo su baltarusišku šilumvežiu 2T10MK. Jisai išvažiavo iš Vaidotų geležinkelio stoties į Lydą. Ir maždaug po nepilnos valandos iš paskos išvažiavo dar vienas prekinis traukinys, taip pat iš Vaidotų į Lydą, tačiau buvo lietuviškas šilumvežis 262K. Laukiam kitų. Kadangi pravažiavo jau 2 traukiniai iš Vaidotų, tai tikiuosi dabar bus sekantis traukinys iš Lydos stoties, kuris irgi turėtų neužilgo pravažiuoti. Ką, stebėsiu signalus ir lauksiu. Kągi, praėjo 3,5 valandos, pravažiavo 3 traukiniai. Tai buvo 2 baltarusiški šilumvežiai ir 1 lietuviškas. Ir dabar vėl pasikeitė automatinės blokuotės kryptis, reiškia iš Vaidotų geležinkelio stoties vėl važiuos prekinis traukinys. Tiesa, šiandien šiek tiek pakeičiau savo planus. Iš ryto planavau keliauti iš Valčiūnų geležinkelio stoties iki Terešiškių sustojimo, tačiau apsisprendžiau visgi keliauti tik tai iki Parūdominio stotelės ir grįžti į Valčiūnus atgal.
Kągi, šios dienos mano traukinių stebėjimai eina į pabaigą. Labai greitai vakarėja. Kaip ir minėjau, atvažiavau čia 10:30 ryte. Dabar yra beveik 4:30 vakaro ir iš tikrųjų apsiniaukė dangus. Iš pradžių saulė švietė ir labai greitai vakarėja ir darosi pernelyg tamsu fotografuoti. Na, iš esmės gaila, kad šiandien nepavyko įgyvendinti savo plano, nukeliauti iš Valčiūnų geležinkelio stoties iki Terešiškių sustojimo. Buvo tam tikros priežastys, kodėl aš ten nenuėjau ir buvau priverstas pakeisti savo planus, tačiau nenorėčiau garsiai to įvardinti. Na, yra kaip yra, kitas iki nueisim. Bet iš esmės šios dienos rezultatai tokie, kad nufotografavau ir nufilmavau 5 prekinius traukinius, dalis jų buvo su baltarusiškai šilumvežiais, kita dalis su mūsų lietuviškai šilumvežiais 262 ir nufilmavau ir nufotografavau 2 kartus dizelinį traukinį, kuris važiuoja iš Vilniaus į Jašiūnus ir atgal. Tai manau, kad tikrai čia ne paskutinis kartas, kada atvažiuoju, nors iš tikrųjų įsitikinau, kad šitame ruože galima patirti ir tam tikrų nuotykių, bet laimiai viskas gerai pasibaigė. Tai tikrai ne paskutinis kartas, kaip aš čia lankausi ir manau dažniau reikia iš čia atvažiuoti, nes iš tikrųjų eismas gal ir nėra labai didelis, tačiau vėlgi visi mašinistai draugiški mano atžvilgiu buvo, galima taip sakyti. Vieni signalizavo, kiti rankomis sveikinosi, mojavo. Tai iš tikrųjų emocijų užtaisas yra labai geras. Tai iki kitų susitikimų geležinkeliuose.